atgalinį ryšį, ar jūs mane tikrai girdite gerai, ar nereikia padidinti ar patvarkyti garso. Puiku, ačiū. Ar yra negirdinčio? Nėra. Šauniai, ačiū labai. Vėl Linutė prisijungė įrašinėti, o aš su baime galvoju, kągi tu čia dabar įrašinėsi. Šiai dienai sugalvojau temą, ne tai, kad sugalvojau kartais, ne kartais, o dažniausiai kažkokie įvykiai arba išklausyti webinarai, kažkokia medžiaga, kažkokios mintis visada mane nukreipia į temą, jeigu mes kalbam apie verslą. Jei nevyksta intensyvaus verslo mokymai, kurie yra pagal grafiką, ar ne, pagal temas, kurias mes turime apkalbėti, tai kada tai yra laisva tema, tikrai, mėlyjei, man savaitės bėgyje būtinai susidėlioja, susiklosto kažkokie, kaip jau sakiau, įvykiai arba išklausyta informacija, kurią aš labai noriu su jumis pasidalinti. Linutė, rašai, kad naudinga tema. Taip, šitą temą turbūt reikėtų šnekėti žymiai dažniau, tam, kad turėti stiprias ir pelningas savo komandas, kas be ko tikrai daug ir daug ir daug mes turėtumėm apie tai kalbėti. Mes kažkaip kalbam kartą per pusmetį, bet reikėtų tai padažninti, be jokios abejonės. Ir nes turim didelę komandą jau, turim didžiulę organizaciją, tikrai didžiulę, turim krūvą direktorių ir puikiai valdančių savo organizacijas, turim tikrai didžiulių kvalifikacijų ir suvaldyti struktūrą teisingai ir sąžiningai yra iš tikrųjų didžiulis menas. Tai nėra taip paprasta, tiesiog reikia, na, šiek tiek, aišku, ir žinių reikia tam turėti, ar ne, kadangi taisyklės yra taisyklės, taip, bet be abejo, tai ir dasideda dar ir vidiniai dalykai žmogaus. Ir dėl to, sugalvodama temą, tiksliau, na, pagalvodama, apie ką aš turėčiau šiandien kalbėti, aš sujungiau dvi temas, kurios galbūt iš pradžių žvilgterėjusi pavadinimus į tai, ką aš jums vakar parašiau, tiesiog labai skubėdama, ir galbūt lyg ir neturėtų nieko bendro turėti, arba, na, labai nedidelį, sakykime, sąlygą, taip, asmeninis brandas ir kokie turėtų būti santykiai, taip pat tarp partnerių ir sponsorių. Patikėkit manim, šitą pirmąją temą, aišku, padiktavo vakarinis, tai yra vakar vykęs webinaras iš 4 dienų forumo paskutinės dienos. Tiesiog žvilgtelėjau į temas ir pamačiau, kad tai yra labai svarbu. Ir be tos pirmos temos iš tikrųjų nėra ko kalbėti ir apie antrąją. Taigi tai turi labai glaudų ryšį ir aš jums tuoj paaiškinsiu, kas dar nesupratot ar ne. Dabar norėčiau paklausti, kas ir kiek dienų iš 4 forumo dienų klausėtės ir kiek dienų? Kas klausėsi vieną dieną, rašot vienetuką, kas 4, 4, žinau, Raimondą mačiau, labai džiaugiuosi, Raimondą, kad girdėtų tas 4. Parašykite, prašau, skaičiukus. 4, 3, 2, 1. Taip. Kas dar? Na, galbūt neprisijungė dar tos merginos, dar miega, kurios tikrai mačiau, kad buvo, bent jau tomis dienomis, kur aš buvau. Turim 2 linas, tai dabar ir nežinau. Oi, supratau, Linutė, jo. Taip, tai iš čia esančių mes turim nedaug. Aš žinau, kad mano viena taip, Linutė, Lina Normantinė, mes turim jau 3 linas, čia turim 3 linas prisijungusias. Mačiau, kad dar dalyvavo mergaitės ir kitos.
va, kurių šiandien nėra. Aš labai džiaugiuosi, kad viena mano partnerė, nauja partnerė, išklausė visas 4 dienas ir labai sąžiningai. Ir žinau, kad stipriai pakeitė jos ir mąstymą, ir nusiteikimą, ir supratimą, ir pakeitė planus, ir taip toliau, ir taip toliau. Taigi, iš tikrųjų, kas klausėsi visas 4 dienas, sveikinu. Man pavyko tik 2 dienas, pirmoji ir ketvirtoji diena. Labai džiaugiuosi, žinojau, kad 4. dieną tikrai klausysiuosi, kadangi paskutinė svarbi, be to kalbėjo vyrai. Tai buvo labai įdomu, iš tikrųjų, ir nuomonė, ir jų darbo pobūdis, ir taip toliau. Na, kadangi aš su technologijom internetinėm, ar ne, esu labai silpna tuo klausimu, tai kaip padaryti verslą online būdu tokį sėkmingą, kaip pasakojo vaikinukai, ir kaip pasakojo, aš taip supratau, ir 2. diena ten buvo tam labai skirta ir praktiškai visos turbūt. Tai, mylėjai, negaliu jums tuo klausimu padėti. Ir kai Linutė Normantienė man parašė laišką ir paprašė, kad galbūt galėtų kažkas papasakoti, perpasakoti, ar ne, kažkokią informaciją galima papasakoti, perpasakoti, ar ne, asmeniškai aš to padaryti negaliu, nes aš ta prasme, nedraugauju su visom tom socialiniam šitais visais tinklais ir taip toliau. Žodžiu, aš darau šiek tiek kitaip ir kaip jūs puikiai žinot, ir tiesiog negaliu jums perduoti tų žinių, bet man buvo labai įdomu tai, ką aš girdėjau, aš klausiausi ir aš supratau, kad reikia stipriai keisti, pradedant mąstymą, baigiant visą darbą. Ir iš tikrųjų labai buvo naudinga tai girdėti. Be to, labai smagu buvo išgirsti visų amžių žmonių požiūrį būtent į tą vieną paprastą atrodo dalyką, ar ne? Bet tai yra tikrai nepaprasta. Ir kaip Igoris Žabinas vakar pasakė, jeigu tavo verslo nėra internete, tai tavo verslo nėra niekur, ar ne? Labai teisingai, iš tikrųjų, labai, labai puikiai pasakyta ir apskritai tokias galimybes suteikia labai paprasti dalykai, buvo be galo įdomu, buvo be galo naudinga ir labai šaunu, kad bus įrašai. Aš jūsų labai labai prašau, kai tik pasirodys įrašai, o jie bus turbūt Lamarino saitė, aš manau tikrai, jei ne, tai nemanau, kad tai bendrame bus tenderu, ar ne, bus turbūt Lamarinuose. Taigi, pasikvieskite vertėjus, paprašykite, kad pažiūrėtų žmogus, kuris gali jums perteikti tą informaciją. Ne, aš turiu omeny apie visas tas internetinės technologijas ir visą online verslą. Ar ne? Pasiklausykite tiek, kiek suprantate galų gale. Ar ne? Nėra ten labai sunki kalba. Tai yra paprasti dalykai iš tikrųjų. Paklausykite visas dienas. Galų gale įrašas yra įrašas. Ten, kur jums nėra įdomu arba kas jūsų netraukia iš tų temų ar ne, arba kalbėtojas, jūs galite prasukti. Ne? Mes iš tikrųjų klausėm viską ir nežiūrint tai, kad aš klausiausi vakar stipriai dirbdama, kadangi yra mėnesio pabaiga ir visi kiti turbūt, na, kurie tai daro, žino, kad tai yra karštas laikotarpis, bet vis tiek tiesiog prikausto dėmesį, kadangi tai yra labai rimti ir labai naudingi dalykai. Taigi dar kartą visiems sakau, kada bus įrašai, mielieji, pasidarykite mokymus sau patogiu laiku. Tai yra labai naudinga ir gera informacija. Todėl tiesiog ramiai perklausykite visas šitas 4 pamokas, kurios truko po 2, 2,5 valandos. Kiekviena iš tų 4 mokymų. Be to, lyderiai tikrai labai šaunus, įvairaus amžiaus, nuo 20 iki 50 plus. Taigi, labai buvo įdomu iš tikrųjų klausytis vien tam, kad tai yra toks, na, intervalas amžiui ir kaip žmonės susitvarko su vienokiu ir kitokiu verslo pobūdžiu. Dabar, kadangi vakar girdėjau temą ir man patiko, kadangi visiškai artima yra tai temai, kur aš noriu jums pasakyti, papasakoti, iš esmės tai pasikalbėti, mielieji. Tai yra tema viso šito mūsų susitikimo šiandieninio, tema,
kuriai man asmeniškai ruoštis nereikia. Dėl to, kad, na, užimtumas, dar kartą pasikartosiu, labai didelis paskutiniam dienom, ar ne, mėnesio pabaigai, todėl aš pasirinkau temą, kur yra aktuali ir tą temą, kurią aš galiu išnekėti tiesiog laisvai pokalbio, na, sakykime, toks pokalbio formatas, jums gaila, kad negaliu girdėti jūsų, bet iš tiesų aš noriu tiesiog pasikalbėti šitą temą, kad mes tiesiog, na, aktyviai rašykite, jeigu turit kitą nuomonę, arba galite mane papildyti, arba kažkokiu būdu padiskutuoti tą temą, ar ne, kiek galim. Aš pabandysiu suspėti skaityti ir su jumis kalbėtis, tiesiog su jumis kalbėtis tą temą. Yra daug tą temą skirtingų, sakyčiau, nuomonių ir požiūrių. Mes turėtumėm kažkokį turėti kompromisą ir prieiti kažkokios bendros komandinės nuomonės, kuri tikrai nesiskirtų su etika pačios kompanijos. Mes turėtumėm tikrai priimti ir prieiti kažkokį tai vieną bendrą tašką, kuris nežlugdytų mūsų verslo, o padėtų mums vystytis. Tai yra pats didžiausias tikslas pačių kompanijos lyderių, ar ne, kuriuos jūs puikiai pažįstat. Ir be jokios abejonės mūsų kaip komandos, mūsų kaip struktūros, tai turėtų būti tikslas numeris vienas. Ir iš esmės nuo to viskas ir prasideda. Taigi pradėkime nuo to, nuo asmeninio brendo. Ne? Kas vakar buvot ir girdėjot, o tokių yra mažuma iš to, kas šiandien prisijungė, ar ne? Taigi pakartosiu ir pasakysiu ir jums priminsiu, tiem, kam nežinot, pasakysiu. Aš manau, kad jūs greičiausiai jūs visi žinot, kas yra asmeninis brendas. Sakykit, ar yra žmonių, padėkite minusiukus, kas nežinot, ką reiškia asmeninis brendas. Jums vat, yra neaiškus tas įsireiškimas, asmeninis brendas. Tai lyg ir susiję asmeniškai su žmogumi, asmeniškai su manim pačia, ar ne? Tačiau kas tai yra asmeninis brendas, atsiprašau. Kas nežinote, prašom parašyti. Žodžiu, visi žino arba visi nežino, bet nieks nerašo. Mėlėjai, ar dar miegam? Taip, yra, kas nežino, kas yra asmeninis brendas. Asmeninis brendas, mėlieji. Taip, prekinis ženklas. Teisingai, brendas yra prekinis ženklas, bet kas yra asmeninis brendas? Iš tikrųjų galima ir taip pasakyti. Taip, tai yra prekinis ženklas. Prieisime prie to prekinio ženklo, ar ne? Asmeninis brendas tai yra tai, ką mes darom, kaip mes elgiamės, kaip mes atrodom. Taip mes sąmoningai formuojam savo asmeninį brendą. Asmeninis brendas tai tai, ką didelė grupė žmonių galvoja apie mus. Kokią emociją jūs iššaukiate, mes iššaukiame emociškai, ne pa žmogų, prisiminus mus, mūsų vardą, mūsų verslą, mūsų veiklą. Asmeninis brendas yra pats efektyviausias pardavimas. Ir dėl to visai teisingai brendas yra prekinis ženklas. Bet tai yra asmeninis mano prekinis ženklas. Tai yra, iš esmės, tai yra mūsų reputacija. Nes tikrai nesuklysim pavadinę pasakę, kad brendas yra prekinis ženklas mano paties. Taigi, brendas asmeninis mane išskiria iš kitų. Kuo aš esu konkurencingas versle, ar ne? Kuo aš esu išsiskirianti versle, struktūroje, grupėje, ar ne? Tai yra mano asmeninis brendas. Tai yra reputacija. Tai yra tai, ką pasikartosiu. Aš darau, kaip aš elgiuosi, kaip aš atrodau. Ir tai aš darau ne nesąmoningai, o sąmoningai. Aš sąmoningai formuoju savo asmeninį brendą. Va čia
Reikia iš tikrųjų labai gerai įsigilinti šituos žodžius ir suprasti tiesiog tiesiogiai ir širdimi. Aš pati sąmoningai formuoju asmeninį brandą ir niekaip kitaip. Kaip iš tikrųjų, kaip sukurti asmeninį brandą? Asmeninį brandą kuria žmonės online būdu, ar ne? Vat kaip tik vakar vaikinukas fantastiškai pasakojo, kaip sukurti asmeninį brandą. Kadangi asmeninis brandas yra pats svarbiausias marketingas. Tai yra marketingas pačio savęs. Ir jis aiškino, kaip tai sukurti internetiniai erdvėjai, kad jūs reaguotų, jums rašytų, klaustų jūsų, kodėl, kas, ką jūs darot ir taip toliau. Ne jūs kištumėt, ar ne, tą informaciją, ta prasme, na, nekištumėt. Atsiprašau, nelabai čia aš gražiai pasakiau, na, ta prasme, ne jūs tiesiog va, įmirtingai rekomenduotumėt, ar ne, kažkokiu būdu, bet jūsų klausti. Kitą kartą, va, vaikinas pasakojo, kaip metus laiko įkūręs vieną iš kompanijų savo, metus laiko, iš tikrųjų, neturėjo jokio praktiškai apčiuopiamo atgalinio ryšio. Ir praėjo metai, jis formavo ir dirbo su savo asmeniniu brandu. Praėjus metam, man labai patiko iš tikrųjų ta istorija, praėjus metam tiesiog nuvažiavo į šalį, kurioje nei karto nebuvo. Sako, kaip man buvo keista, kad aš paklausiau, ar jūs žinote tokią ir tokią kompaniją? Sako, jo, žinom, girdėjom, skaitėm internete. Sako, aš esu jos įkūrėjas. Suprantat, pažino jo kompaniją ir, aišku, žmogaus ne, kompaniją pažino, ar ne, šalyje, kurioje jisai dar nei karto nėra buvęs. Metus laiko žmogus formavo asmeninį brandą. Aš žinau tikrai ir matau, kad yra prisijungę tie žmonės, kurie 20 metų, mažiausiai 20 metų formavo savo asmeninį brandą, savo reputaciją, savo na, sakyt, tai, ką darė, tai, kaip elgėsi, tai, kaip dirbo, ar ne. Ir tai yra labai, labai svarbu, bet kuriam darbe, bet kuriam versle, vienam projekte ar kitam projekte. Tai yra labai svarbu. Žmogus ilgą laiką dirba savo asmeniniam brandui ir ateina laikas, kada asmeninis brandas dirba tau. Tai iš tikrųjų yra svarbus, be galo svarbus dalykai. Ir kad sukurti tą asmeninį brandą, tą prekinį ženklą, savo paties prekinį ženklą, iš tikrųjų reikia padirbėti be abejo ir be abejo pačiam mokytis, ar ne? Mes negalim šiandien, kai kas gali, bet tikrai ne visi. Ir manau, visiems yra kur pasitempti, visiems yra kur tobulėti, ar ne. Ir iš tikrųjų, tiesiog žmogus, na, tuo nesirūpinęs, sakykime, na, nepagalvojęs, negalvodamas apie tai visą laiką, šiandien jis nusprendė, bet aš dabar sukursiu asmeninį brandą. Taip, jis nuo šios dienos gali mokytis, gali studijuoti, gali žiūrėti. Ir gali pradėti kurti tą savo asmeninį brandą. Pirmiausia, pradedant galvoti apie savo asmeninį brandą, o kas aš esu iš tikrųjų, ką aš transliuoju į aplinką, koks aš esu, kodėl aš čia, kas aš, kuo aš skiriuosi šitoj rinkoje. Taip, ką aš čia noriu padaryti? Štai nuo šitų klausimų reikia pradėti. Man nepaprastai patiko vakar šito vaikinuko požiūris, pasakojimas ir taip toliau. Tiesiog tai yra labai gera tema, kuri buvo užmiršta ir nebuvo akcentuojama. Tai tiesiog pozicionuoti save reikia, ar ne? Jeigu aš noriu būti ekspertu, jeigu aš noriu būti specialistu struktūrinio verslo, ar ne, pirmiausia, aš turiu paklausti savęs, o kas aš esu šiandien, ko aš nemoku, ko aš nesuprantu. Aš atėjau į struktūrinį verslą, galbūt tradiciniam versle aš turiu savo asmeninį brandą, kaip verslininkas,
Ar ne, aš turiu verslumo, verslininko savybės, aš turiu ten pareigingumas, atsakingumas, punktualumas, greitas reagavimas į situacijas ir taip toliau, ir taip toliau. Visa tai yra gerai, bet kaip tai suformavo mano asmeninį brandą? Kas aš dabar atėjęs į tą struktūrinį verslą galėčiau būti? Kas aš turėčiau? Kaip aš turiu toliau formuoti visą tai, ar ne? Iš tikrųjų, na, žinot, aš pasakysiu, ir jūs tą puikiai žinot, ar ne, priminsiu jums labai gerai žinomą dalyką, kad išlošia tik žmonės versle, kurie dirba komandoj. Komanda yra neįmanoma, jeigu žmonės dirba vienoj vietoj, bet kas savo, ar ne? Komanda, kada komanda, bendruomenė, grupė, ar ne, klubas, ar dar kas, tai yra bendraminčių, tai yra grupė žmonių požiūris, strategija ta pati, vizija ta pati. Su savais tikslais mes ateinam ir darom bendrą komandinį tikslą, ar ne. Ir jeigu žmonės žiūri viena kryptimi, jie gali būti absoliučiai skirtingi, ar ne, jie žiūri viena kryptimi, kiekvienas formuoja savo asmeninį brandą, ar ne, kaip marketingą savo svarbiausia, kaip pardavimą, ar ne. Tai iš tikrųjų susiformuoja fantastinė komanda ir tik teisinga komanda auga ir vystosi. Tik teisinga komanda auga ir vystosi. Niekada neauga ir nesivysto komanda, jei iš esmės yra, na, sakykim, pažeidimų širdyje, kaip aš sakau, ar ne? Vat būtent kažkaip neteisėtai, neteisingai, kažkaip yra pradžia, sakykime, nestabili, kažkokiu būdu kažkas kažko kažkur ieško, kažkas kažką kuria, ar ne? Negaiškim laiko negatyvui, negaiškim laiko dalykam, kurie neveda mūsų į priekį. Ką mes bedarytumėm, mes tiesiog per mokymus esam sutarę, na, iš tikrųjų, kaip sutarę, kalbam visada, kad kokį veiksmą benuspręstum daryti, galbūt jis tau atrodo, kad labai daug ką keičia šiai dienai, ne? Bet kokį veiksmą benuspręstum daryti, būdamas vienoj komandoj ir vienoj grupėj, tai yra daug žmonių, visada pagalvok, ar šitas veiksmas nesugriaus tavo asmeninio brendo. Mes dažniausiai tiesiog šnekam, kad, na, sakom, kad vat, jei kažką nusprendė daryti ir esi grupėje, turi savo grupę, esi dar didesniai grupėje, visada pagalvok, ar tavo poelgis nenutems visos grupės žemyn, ar neišardys kažko, ar nepakenks kito žmogaus grupėje, kito žmogaus struktūrai, organizacijai, darbui, verslui, veiklai, ar ne? Bet žinot, greičiausiai, po vakarinio vakar webinaro aš suvokiau, kad gal net ne taip reikia žmonėms sakyti, net ne taip reikia akcentuoti tai. Bet koks veiksmas tavo, nestandartinis, ne nusprendėjai kažkokį tai padaryti ar ne, posūkį ar žingsnį į kitą pusę, atgal, į priekį, į šoną, nesvarbu kaip, ar dar kažkaip, visada pagalvok, kaip tai įtakos tavo paties asmeninį brandą. Tai yra netgi, na, egoistiškai žiūrint, yra svarbiau, na, šiuo metu ar nedarant tą veiksmą, negu kad tu ten pradėsi galvoti, ar tau svarbus tie žmonės aplink ar nesvarbu. Iš tikrųjų, tai yra labai svarbus dalykai. Ir dar kartą visada pagalvokit, bet kokį veiksmą darydami, kaip tai įtakos jūsų asmeniniam brandui. Tai yra visų svarbiausia ir nuo to ir iš tikrųjų reikėtų pradėti visada apie tai galvoti. Nes dar kartą kartoju, mes atėjom visi ir šiandien čia klausomės, ne tik dėl to, kad mes darom struktūrinį verslą. Mes visi esame komandoje, su savo komandom, ar dar kol kas be jų, bet mes visi esam komandom.
komanda ir tik teisinga komanda auga ir vystosi. Tik teisinga komanda. Ir dar tiesiog noriu pasakyti, kad mes dirbam fantastiškai komandai, ar ne? Jūs turbūt žinot, kad mes esam top lyderių numeris vienas mūsų kompanijoje, esame jų komanda, ar ne? Tai yra Lamarai ir Igoris Žabinai. Ir aš jums galiu pasakyti, kad asmeninį brandą savo aukštesnių sponsorių mes visi turim žinoti. Jei nežinot, aš porą sakinių pasakysiu, nes aš noriu labai daug pakalbėti apie visiškai, na, ta prasme, dar kitą temą, nu, ta pačia, bet giliau, ar ne, todėl aš labai trumpai priminsiu, bet mes tikrai turim žinoti savo asmeninius brandus, savo sponsorių aukštesnių, ar ne, ir bet kokiu atveju, visų įmanomų atveju, iš tikrųjų, na, daryti promotioną savo sponsoriam, ar ne? Nes mes tai darysime savo žmonių akise savo sponsorių promotioną, ar ne? Mūsų žmonės tai darys savo žmonėm. Taigi, iš tikrųjų, tai yra grandininė reakcija ir jūs puikiai tą žinot, kaip jį puikiai veikia ir taip toliau. Jei aš parodau pagarbą savo sponsoriam, na, iš tiesų, aš labai gerbiu savo sponsorius, ar ne, bet net jeigu būtų kažkaip ne taip, ar ne, mano širdyje, aš bet kokiu atveju turiu parodyti tik tai pagarbą. Man nebūtina mylėti tikrą meilę, ne savo sponsorių, ar ne, bet gerbti aš juos privalau. Ir kas svarbiausia, gerbti yra už ką, ar ne. Taigi mes esame, kas yra mūsų aukštesni sponsoriai, ar ne? Tai yra top lyderiai, čekis numeris vienas savo kompanijoje, tai yra kompanijai Tende, ar ne? Tai yra 139 čekis pasaulyje. Tai yra 139 čekis pasaulyje. Tai yra tarptautinis MLM verslo pripažinimas, mylėjai. Ir per 5 metus jų struktūroje atsirado ir dirbo, ir dirba 500 tūkstančių konsultantų. Dabar yra jau daugiau. Ir 32 pasaulio šalyse, būtent jų struktūrai. Jie gavo 3 MLM Oscarus, tai yra MLM apdovanojimus tarptautinius, ar ne? Kaip pati dinamiškiausiai besivystanti struktūra, kurios rezultatų dar niekam nepavyko pakartoti. Per 5 metus jie išaugino 11 milijonierių, dabar jų yra 14. Taip, visą laiką žinojom 11, 12, vakar sužinojom, kad yra 14. Ne? Ir atvedė į sėkmę, aišku, 10 tūkstančių konsultantų. Mes dirbam tikrai komandoje, kuri pilnumoje patvirtino ir gali patvirtinti mūsų viziją, tai ką mes matom, ar ne. Ir kas klausėsi vakar, tikrai girdėjote, kad mūsų sponsorių tikslas, mūsų sponsorių vizija, matymas yra tapti milijardinę kompaniją pasaulyje. Tokių milijardinių kompanijų pasaulyje šiuo metu yra 14. Čia yra pagal 2015 metų statistiką. Ar ne? Taigi mes turim iš tikrųjų fantastinius lyderius, mes turim žinoti apie juos, mes turim žinoti jų istoriją ir kuo tai greičiau padarysim, tuo bus geriau. Ir be abejo ir visų kitų, iš tikrųjų, top lyderių reikia žinoti, na, būtų gerai žinoti, kaip galima daugiau, netgi istoriją savo tiesioginio sponsoriaus, savo sponsoriaus į viršų dar vieną, ar ne, ar ten kelių, žodžiu, visų lyderių, kurie yra jūsų sponsoriniai linijai, būtų gerai žinoti šitų žmonių istorijas. Vienokias ar kitokias, jei yra lyderiai, jie turi savo istoriją. Ne? Iš tikrųjų, tai yra nepaprastai šauni mūsų komanda, nepaprastai šauni tikrai organizacija. Ir va čia
mes galime prisidėti kaip ir prie savo teigiamų visų dalykų ir verslo, ar ne, taip ir prie bendros komandos, būtent savo asmeniniu brandu. Ir labai prašyčiau ir primiktinai jums sakau, kad iš tikrųjų, mėlyje, labai rūpinkime savo asmeniniu brandu, dėl to, kad mes esam komandoje, kurioje, na, nesinorėtų prišiukšlinti, ar ne, arba būti tuo, kuris ten, na, sakykime, pagarsėjo visiškai ne tais dalykais, ar ne. Taigi, tai žiūrėti reikia labai atsakingai. Taigi, prieiname prie antro punkto, apie ką aš norėjau pakalbėti tikrai, na, kaip galima daugiau ir su jumis kartu pakalbėti, ir labai norėčiau, kad jūs tikrai rašytumėte ir tikrai sakytumėte savo nuomonę, tai yra, kokie turi būti verslo partnerio santykiai su sponsoriumi, arba atvirkščiai, kokie turi būti sponsoriaus santykiai su savo verslo partneriu. Tai yra abipusiai tarpusavio santykiai ir jie daro nepaprastai didelę įtaką visai organizacijai, kaip ir savai, taip ir visai komandai. Tikrai 100%. Ar tai vyksta paralelinėse linijose, ar tai vyksta savo, tiesiog, na, pačioj savo organizacijai. Bet kokiu atveju tai turi labai didelę reikšmę. Tiek iš šonų, tiek, kaip sakiau, paralelinėse linijose, tiek per lygis aukštyn žemyn. Dar kartą noriu priminti apie reputaciją. Ar ne, kas nežinojo, kad nesupratot, kas yra asmeninis brandas, galite tiesiog žinoti vieną žodį reputaciją ir suprasite, kas yra tas asmeninis brandas. Ar ne? Kokie bebūtų santykiai, visada turime žinoti, kad tai negali pakenkti jūsų asmeniniam brandui ir jūsų reputacijai. Čia tik tuo atveju, jeigu atėjote čia tapti lyderiu ir pritraukti kitus lyderius į komandą. Jeigu jūs esate vartotojai iš toje kompanijoje, ar ne, jeigu tiesiog turite ID numerį, ar ne, kaip konsultantas, jūs neformuojate čia savo verslo, ar ne, nekuriate čia savo idėjos, savo strategijos, savo organizacijos, ar ne, tai, na, turite ir turite savo nuomonę. Praktiškai jūs ten labai didelės įtakos nepadarysite. Bet, mėlyje, jeigu jūs atėjote čia tapti lyderiu, pastatyti organizaciją, reikia ją statyti ant savo asmeninių vertybių, atsižvelgiant į kitų žmonių vertybės, kurie yra šalia, ar ne, ir be abejo pačios kompanijos vertybės. Taigi, kokie turi būti tarpusavio santykiai tarp verslo partnerių ir sponsorių? Iš esmės, tai yra du verslo partneriai, tik tai vienas kitą pakvietė į verslą, ar ne, arba perdavė informaciją. Taip, šaunodėta, pagarbus. Mes apie tai išnekėsim. Taip, iš tikrųjų, santykiai turi būti su pagarba, be jokios abejonės. Gali kažkam nepritarti, bet negerbti ir kažkokiu būdu tai demonstruoti, rodyti, aišku, jokių būdų viešai negalima. Taigi, pirmiausia, santykiai turi būti pats pagrindinis dalykas. Aišku, mes labai daug galim šnekėti, bet yra tokie trys pagrindiniai dalykai. Jeigu mes į juos atkreipsim didžiulį dėmesį, tai praktiškai visi kiti susitvarkys savaime. Taip? Atsakingi verslo prasme. Šitie tarpusavio santykiai turi būti atsakingi verslo prasme. Tarp kitko, kaip ir atsakingi sponsoriaus atžvilgiu, taip ir partnerio. Absoliučiai vienas prie vieno, 50 ant 50. Šiek tiek panalizuokim šitą dalyką. Tai yra pats svarbiausias. Pats svarbiausias tai yra atsakingi. Dar kartą, turbūt jau šimtai kartą iš manęs tai girdėjote, išgirsite dar ir 200 kartų tą patį. Mėlėjai, jei jūs atėjote statyti struktūrą, jei jūs atėjote statyti komandą ir sponsoriuojate žmonės į pirmą liniją, aš labai prašau, prisiminkite šitą žodį, užsirašykite ant sienos dėlėm ar raidėm.
aš turiu būti atsakinga už tą žmogų, aš turiu būti atsakinga už tą žmogų, kurį aš sponsoriuoju į pirmą liniją. Aš neprivalau būti atsakinga už dešimtą, už ketvirtą, už penktą. Jį man atvedė, aš nepasiėmiau šito žmogaus. Tačiau aš turiu būti atsakinga už pirmą liniją. Viskas. Tai yra visų svarbiausia. Mylėjai, visai nesenai online ofise atsirado naujovė. Dešinėje pusėje yra parašyta, kas turi struktūras. Žmonės, kurie 5 mėnesius nedarė jokio užpirkimo, ar ne? Ir yra kandidatai į kandidatai iškristi, ne, iš ID numeriuko, ne, bus naikinami ID numeriai. Atsidarykite, prašau, šitas struktūras. Ten yra net elektroniniai paštai žmonių, ne, kaip galima susisiekti su tais žmonėmis. Pasižiūrėkite, prašau. Jūs rasite ten. Aš net neabejoju, kadangi aš matau visą struktūrą savo, ar ne? Kiek yra žmonių, kurie yra ant iškritimo ribos, ar ne, pirmos linijos. Jūs pasiklausykit gerai. Pirmos linijos. Mielieji, ką mes sponsoriavom tą pirmą liniją? Taip, tai gali būti, aišku, vartotojas, kuris ten nenorėjo, nepirko ir taip toliau, ir taip toliau. Linute, dar kartą kartoju, kur rasti? Įeinate į savo online ofisą. Dešinėj pusėje, ten krašta, ten de live ir taip toliau, ten webinarai, ten gimtadieniai ir visa kita. Ir jūs tiesiog pamatysite, ten krašta naujieną, jūs paspauskite ant to. Tai yra naujas dalykas, kuris atsirado mėnesio laikotarpyje. Paspauskite ten ir jums iškris tokios du tokie burbuliukai, ten bus parašyta. Mėlėjai, labai norėčiau, neieškokim dabar susikoncentruokit į savo struktūrą, visą tai padarykime lygiai po pusvalandžio, mes baigsim kalbėti, pasižiūrėkite tada, neatsidarinėkit dabar, negaiškit laiko, nes mes taip ir nepasikalbėsim. Tai va ten jūs susirasit. Žinote, aš iš tikrųjų, na, gavau šoką gerąja to žodžio prasme, pamačiusi, yra žmonių, kurie suskaičiavau asmeniškai, kurių pirmos linijos naikinami numeriai, jeigu neuždės šitą mėnesį arba nepraras balų už korekciją, nebent poros balų užtenka, kad pusei metų prasitęstų, ar ne? Bet nepulkit pratęsinėti patys, tik tai su skambučiais tam žmogui. Žinokit, suskaičiavau vieno žmogaus naikinami numeriai pirmos linijos 17 vienetų. 17 žmonių iš pirmos linijos pas tą žmogų yra naikinami. Žinot, man asmeniškai, kaip specialistui tinklinio marketingo, jau daugiau nei 15 metų, man buvo elementarus šokas. Ir tai yra minusas ne tik tam konkrečiai žmogui, kurio 17 žmonių yra naikinama iš pirmos linijos, bet ir man. Ir manau, kad ir sekantiem sponsoriam taip pat. Vadinasi, neišmokėm, nepasakėm, nesupažindinom. Ir šita tema, kurią mes šnekam šiandien, mielieji, man net baisu žiūrėti laiką, nes aš bijau, kad mūsų neatjungtų po valandos. Jei tai bus, mes tikrai šnekėsim apie tai, mylėjai, jei būtų taip, kad 12 valandą prisijungtų kažkas kitas, ar ne, tai aš jums iš karto sakau, jei taip bus ir mes nebaigsim kalbėti, mes apie tai šnekėsim sekantį kartą būtinai. Galbūt tai bus trečiadienis, galbūt tai bus kažkokia kita diena. Apie tai mes turim kalbėti ir tol kalbėti, kol viskas bus aišku. Iš tikrųjų, įsivaizduokite, ką galvoja žmogus, registruodamas 17 žmonių. Ir noriu pasakyti, kad statistiškai iš 17 žmonių mes neradom verslo partnerių. Statistiškai ten turėjo būti 6-7 verslo partneriai. Statistiškai. Tai negalėjo būti 17 žmonių ant išmetimo ribos. Vadinasi, mes darom vieną ir didžiulę labai klaidą, ko mes niekaip negalim susitarti arba išmokti arba suprasti.
Aš jūsų labai prašau, kada jūs sponsoriuojate ir atėjote čia tam, kad padaryti didelę struktūrą, ar ne, ar su ja dirbti, nesponsoriuokite, prašau, žmonių savo sponsoriui. Aš nežinau, ar jūs mane labai gerai išgirdot. Nesponsoriuokite žmonių savo sponsoriui. Užsiregistruojate patys tiesiog šiaip sau, ar ne? Na, ne tai, kad šiaip sau, na, pabandysiu, ar ne? Iš tos serijos pabandysiu, ar ne? Internetu kažkokiu būdu prisponsoriuojate 20 žmonių, vos ne, ar ne? Tie žmonės, dar nežinodami jokio jūsų asmeninio brendo, susiradę internete mūsų svetainės, ar ne, kreipiasi į mus ir sako, kas čia per kompanija, niekas su manim nesusisiekė, niekas nedirba ir apskritai kur gauti produktus. Žinot, mėlyjeji, negadinkite, prašau, šitaip gerai einančios komandos MLM versle. Aš jūsų labai prašau. Nebūkime ta komanda ir ta organizacija, kuri tiesiog teršia vardą pačios komandos. Dar Linutė Normantienė, labai prašau, Linutė, labai prašau, nediskutuokite dabar čiate tuo, kuo tikrai nereikia. Neieškokite šitos dabar struktūros visi įnirtingai. Pasikalbėkim kitais dalykais ir būkit geri. Informuokit savo pirmą liniją ir savo, savo konsultantus, va šita informacija, kurią jūs dabar susirašinėjate. Mylėjai, dar kartą noriu pasakyti, kad kaip ir sponsorius yra atsakingas už informaciją, savo pirmos linijos informacija jis yra atsakingas. Taip? Taip ir partneris, kuris užsiregistravo pas šitą žmogų, yra atsakingas už tai, kad visos pradinės informacijos klausti pas savo tiesioginį sponsorių. Nepeidinėkite, prašau. Neklauskite pas tą, kuris turi saitą, kuris turi sandėlį. Jis turi sandėlį, bet ne jūs. Taip? Jis nėra atsakingas. Jis nėra už tai atsakingas. Pirmiausia, jūs kreipiatės į savo sponsorių. Jeigu sponsorius nežino to klausimo, jis kreipsis pas savo. Ir tada, kada pas jūs kreipsis 17 žmonių dėl informacijos, jūs pagalvosite, ar man reikia 17 žmonių, su kuriais aš nežinau, kaip dirbti šiandien, jau ką kalbėti apie rytoj. Taip, aš nežinau, kaip juos nuvesti į sėkmę. Aš nežinau, ką jiems duoti. Aš nesusikūriau asmeninio brendo. Aš nedalyvauju webinaruose. Aš nesiklausau apie produktą. Aš nevažiuoju į renginius. Taip, jeigu nevažiuoju, tai net nenuvažiuoju iki savo sponsorius, kad jis būtų kitam Lietuvos krašte. Nesisėdu šalia ir nepasakau, klausyk, meloji, kaip man padaryti verslą. Aš noriu to, to ir ano. Ar ne? Aš neklausiu, aš nerandu laiko. Kodėl aš turėčiau kankinti žmogų, kuris, na, yra iš šitoj kompanijos, jis turi statusą, jis turi savo struktūrą, ar ne, bet jis neturi laiko šimtui žmonių atsakyti, ar ne, ir padėti. Ir žinote, kaip yra kartais gaila. Jūs man atleiskit, bet aš dabar šneku už savo patirties. Man yra labai gaila, kai rašo laiškus man Skype'u, prisijungia žmonės, aš net nežinau, kas jie tokie, ar ne? Nupieštas drugelis, arba nupiešta gėlytė, arba meškiukas, arba žuvytė. Visiškai nesuprantu Skype'o pavadinimo, dėl to, kad net nežinau vardo pavardės to žmogaus. Bet jo Skype'ą, man, tai yra mano Skype'ą jam davė sponsorius tam, kad aš atsakyčiau į klausimus. Suprantat? Ir aš net nebejoju, kad tai yra ne vienos manęs problema. Mėlėjai, ką aš to noriu pasakyti? Aš nenoriu skųstis, kad mano organizacija užvertė mane darbu. Aš dabar ne dėl to jums kalbu, aš tiesiog noriu pasakyti, sponsoriuodami pirmą liniją savo partnerius, labai prašau, nesponsoriuokite jų savo sponsoriams. Taip. Žinot, aš
Suprantu šituos visus dalykus jau aišku iš prieš tai buvusių projektų, ar ne, kadangi na ir patirtis ir darbo metai. Aš tiesiog noriu Jums pasakyti, kad nieko nėra tame stebėtino, jeigu tu esi pas didelį lyderį per vieną žmogų, tai yra esi antram lygyje, ar ne, ir su tavim tas lyderis. Na, tavęs nepažįsta kažkur renginyje ar dar kažkur, ar ne? Nereikia dėl to pykti. Dabar, kada pas žmogų didžiulė organizacija, ar ne? Nesvarbu, sakykime, aš turiu, na, pirmoji linija 25 žmonės, ar ne? Dirbu, aš tikrai ne su 25 žmonėmis, dėl kad tarp tų 25 žmonių dar yra vartotojai, ar ne? Yra lyderiai, kurie pas mane užrašyti vardai. Tiesiog prie kompiuterio, įdėti prie vat, papkučių, kur aš dirbu, ar ne, ir tiesiog tie vardai man šviečia. Aš turiu kiekvieną dieną galvoti apie savo pirmoji linijoje esančius lyderius. Ir aš jums pasakysiu, su keturiom struktūrom, su keturiais žmonėmis, aš dabar prisipažinsiu jums tiesiog kaip per išpažinti. Nespėju efektyviai dirbti. Su keturiais žmonėm aš nespėju efektyviai dirbti. Todėl kad ne tik reikia dirbti su tuo žmogum, bet reikia dirbti bent jau su antru lygiu. Tai jeigu man į mane kreipiasi žmonės, kur aš tikrai žinau, kad tai yra, na, būsimas lyderis, jam be galo reikia pagalbos, jam iš tikrųjų reikia pagalbos, ar ne? Ir kreipiasi žmogus iš antro mano lygio, sakykime, arba iš trečio lygio. To žmogaus akise jis yra netoli manęs, aš privalau jį mokyti, ar ne? Tai yra labai artima struktūra. Bet, mylėjai, aš dirbu su keturiom struktūrom. Aš čia kaip pavyzdį sakau save, ar ne? Aš netaikau čia į kažką asmeniškai. Nepriimkit to asmeniškai. Tiesiog man lengviau yra pasakot, kai aš žiūriu iš savo pozicijos, iš savo struktūros, ar ne? Ir jeigu į mane kreipiasi ten antras, nu, ne antras, gal trečias ar ketvirtas lygis, ir prašo padėti, ir aš turiu padėti maždaug 2 dienas, sakykime. Įsivaizduokit, yra ir tokių dalykų, kur turi tvarkyti 2, 3 dienas kažkokį tai variantą. Ne? Ir automatiškai man atsiima laikas iš tų žmonių, kur aš prisėmiau atsakomybę. Aš prisėmiau, asmeniškai aš prisėmiau atsakomybę. Man tikrai labai visada skauda širdį dėl savo pirmos linijos, nes aš matau, kaip vat, kažkas, na, elementariai tariant, tiesiai paėmė laiką, ar ne? Kartais, žinokit, labai dažnai aš tiesiog tiem žmonėm rašau, jeigu iškils kažkokia problema, kreipkitės, ar ne? Nes yra tam tikri dalykai, kurie galbūt tik aš galiu padėti išspręsti, ar ne? Yra tam tikri dalykai. Bet iš esmės, aš matau, kad tai yra tas žmogus, kuris šitoj komandoj, jis bus tas svarbus lyderis, tas šaunus žmogus, kuris padarys labai daug, matau, jaučiu kalbėdama, kaip jis formuoja savo tą brandą, kad na, širdies tikrai turi be galo daug vertybių, kurios tikrai sutaps ir tikrai sinchroniškai dirbs su visų kitų žmonių vertybėm. Todėl be jokios abejonės meti viską ir padedi tam žmogui. Negali tu jo paleisti. Negali paleisti. Yra be galo šaunus žmogus tiek jo paties atžvilgiu, tiek visos komandos atžvilgiu. Nežiūri globališkai į visą struktūrą. Dėl to, ką dabar kalbėjau, atsakingi mes turim būti verslo prasme. Tai pirmas punktas to atsakingumo, iš viso to, ką aš pasakiau, pradinės žinios savo pirmai linijai, rasti laiko. Prašau, užsirašykite didelėm raidėm, raudonom raidėm, nežinau, spalvotom, plakatus. Pradinės žinios, kurios susideda ne tik iš idėjos papasakojimo, ne tik iš supažindinimo su produktu. Ne tik su savo strategijos nušvietimu tam žmogui, bet ir su taisyklėm kompanijos, pradedant registraciją, perregistraciją, keitimas linijos, keitimas sponsoriaus, per kiek laiko dingsta numeris ir taip toliau ir taip toliau. Mėlyjeji, aš labai prašau, iškart po mūsų šito webinaro atsidarykite savo struktūrą, atsidarykite savo online ofisus.
Įdomumo dėliai, prašau, atsidarykite online ofisus. Kairiai pusėje pamatysit mano struktūrą. Paspaudžiant ant mano struktūrą, bus keletą nuorodų, ten bus parašyta mano struktūra lygiais. Lygiais. Kada jūs paspausite ant to, jūs pamatysit pirmą lygį, jūs pamatysit savo pirmą liniją. Jūs busit labai nustebę. Jūs net nepagalvosit, kad daugelis žmonių perėjo pas jūsų pirmą lygį pagal kompresiją tik tai dėl to, kad tarpe buvusių žmonių ID numeriai dingo, nes žmonės nedarė pirkimo, ar ne? Ir jūs pamatysite žmonės, kurie buvo jūsų gilumoje, dabar jie yra pirmoji linijoje. Žinote ką, mėlyjeji? Labai siūlau padaryti tai, ką padariau aš. Nusikopinau, atsispausdinau. Ir dabar aš turiu šitų žmonių informaciją, ar ne? Jų ID numerius, jos pačius, ar ne? Ir žinote, padaugėjo tų žmonių pirmoji linijoje. Aš galvojau, kad jis yra trečiam, ketvirtam lygiai, jis dabar yra pas mane. Tai jau aš dabar turiu susisiekti su to žmogum ir pasakyti, žinote, dabar jau aš esu jūsų sponsoriai. Ir aš noriu jums suteikti pirminę informaciją. Taigi, iš atsakingų santykių tarpusavio, yra pirmas punktas – pradinės žinios – rasti laiko. Ir kadangi jūsų tikrai prisijungė šiandien šeštadienį daug, nežiūrinti tai, kad yra vasara, atostogos ir taip toliau, vadinasi, šita tema yra jums aktuali, yra svarbi. Ir jūs jau su vienokiu ar kitokiu būdu esate susidūrę. Vadinasi, jūs privalote savo pirmai linijai absoliučiai apskambinti ir išaiškinti. Ar žmogus žino pradinės žinias ir taisyklės šitos kompanijos? Jeigu jūs nežinot, klauskite šiandien pat pas savo tiesioginį sponsorių. Tiesiog prašau jūsų, nedarykime taip, dėl ko paskui gailėsime. Asmeninis brandas formuoja visos komandos brandą. Todėl, na, dar kartą sakau, mes turėtumėm išgarsėti savo pasiekimais, bet ne savo kažkokiom negatyviais kažkokiais veiksmais. Toliau. Jeigu yra taip, o taip tikrai būna, dabar jau atvirkščiai plokštelę atverčiu, ar ne? Jeigu jūs esate sponsorius ir kažkokiu būdu su partneriu nesusitarėte informacijos prasme, bet jūs esate atsakingas sponsorius, ar ne, jau savo komandai, ar ne, jūs tikrai rasit lyderį, kuris jums apie tai pasakys. Žinot, aš jums pasakysiu seną tiesą, kurią žino mes visi, ar ne, ir kartuojam dažnai. Jeigu mokinys yra pasiruošęs, mokytojas visada atsiras. Taip, jei mokinys nėra pasiruošęs, jam visiškai nereikia jokio mokytojo, nes jis vis tiek nieko neišmoko. Jisai vieną, ką jisai labai gerai darys, tai yra sės pretenzijas į kairę ir į dešinę. Jis nepasiruošęs išgirsti, nepasiruošęs išmokti. Ir žinokit, be tų pradinių žinių, be tų taisyklių, tikrai yra puikių lyderių, puikių žmonių, su visą atsakomybę, sakau, ranką prie širdies pridėjus, kurie padarė vienokius ar kitokius pažeidimus, nežinodami taisyklių ir nežinodami, kaip tai yra iš tikrųjų. 100% apie tai žinai, 100%. Ir man gaila, ir ačiū Dievui, kad, ta prasme, tos klaidos nėra labai labai didelės ir nėra tokios, kurių negalima ištaisyti. Visas klaidas reikia ištaisyti ir galima ištaisyti. Taip? Tai va, labai šaunu, kad kažkokiu būdu mes susikalbam ir ta komunikacija kažkokiu būdu vis tik tai įvyksta su tai žmonėm, kur veikia ir galima tai ištaisyti. Tai yra be galo svarbu. Todėl tiek partneris neša atsakomybę prieš sponsorių, tiek sponsorius neša prieš partnerį. Nėra, žinokit, tikrai taip, kad sponsorius privalo jums kažkokiu būdu įkrėsti tą informaciją, jums patogiu metu. Jokių būdų. Jeigu jūs norite padaryti verslą, jūs turite
50 ant 50 susitarti, kad ir sponsoriui būtų patogus tas laikas, kad informacijos pateikimo forma ir taip toliau, ir taip toliau. Žinot, jeigu žmogus nenori mokytis arba nenori išgirsti informacijos, jo niekada nėra webinaruose, jo niekada nėra informacinėse visokios seminaruose ir taip toliau, tai kokiu būdu aš turiu prie jo prisitaikyti ir jam apie tai papasakoti. Viskas, aš tikrai vieną kartą pasibeldžiau, antrą kartą pasibeldžiau, šeštą kartą pasibeldžiau, dešimtą tikrai nebus. Viskas. Todėl, kad dirbi su tais, kurie dirba. Taip? Tai be jokios abejonės. Todėl ir iš kitos pusės yra atsakomybė, yra atsakingi verslo prasme santykiai. Kaip ir iš sponsoriaus partnerių, taip ir iš partnerio sponsorių. Ne? Ir galiu pasakyti, jeigu yra taip, kad būna taip sako, nesusitariu, viskas, nesusitariu. Nėra ko stresuoti, nestresuoti, visiems neįtiksit. Todėl, kad visi apie visus šneka, kai tik uždarė duris. Ir būtent tada ir lemia tas asmeninis brandas. Ar ne, žmogau? Visur yra, mes dauguma yra merginų moterų, ar ne, yra toks pasakymas ir mes pačios puikiai žinom, kad moteriškam kolektyve, nedaug dieve, sako moteriškam kolektyve, ne? Su vyrais paprasčiau. Dėl to, kad vyrai priima viską tiesiogiai. Jeigu nepasakėjai, tarp eilučių neperskaitė, ar ne, turi tiesiai pasakyti. O mes moteris, ar ne, iš vienos pusės tai yra pliusas, iš kitos pusės tai yra minusas. Mes skaitom tarp eilučių, mes susikuriam savo kelis variantus, ar ne? Juk būna daug tokių situacijų, kada, sakykime, įvyko kažkokie tai veiksmai, ar ne, mes priėmėm vienaip ir po kokių poros metų sužinojom, kad buvo visiškai kitaip. Visiškai kitaip. Elementariai, dėl pačių elementariausių dalykų, netgi buitinių, ar ne, jeigu paimsim kažkokius pavyzdžius, ar ne? Tiesiog elementariausi dalykai, ar ne, atrodo, kad va, tas žmogus ten taip ir taip pagalvojo, o jis pagalvojo apskritai kitai, bet nepasakė. Žinok, kas yra tas nutilėjimas ar tylėjimas, dažniausiai tavo tokia susidaryta savo asmeninė nuomonė, kuri yra, na, tiesiog, jinai labai retai tarp kitko būna teisinga, todėl, kad jei žmogus tiesiai pasakė tau jokis, taip yra naip, ar ne, tai tada be jokios abejonės, nežinom, kaip yra ir mes tada galim pykti arba nepykti. Bet jeigu aš nepasikalbėjau tiesiogiai, o tiesiog pagalvojau, kad taip turėtų būti, ar ne, tai be jokios abejonės įvyksta tokių nesusipratimų didelių, kad iš tikrųjų iškabliuoti jų, ar ne, sutvarkyti, kartais būna be galo sunku ir kartais dviese žmonės net nesusitarė. Taigi, antras punktas, kokie santykiai turi būti tarp partnerio ir sponsoriaus, tai visų pirma, pagarbus. Teisingai Odeta rašė, pagarbus, ar ne? Nebūtina mylėti, reikia gerbti. Tarpusavėje bendradarbiaujant ir be abejo viešumoje, jūs turite skaityti su sponsoriu arba skaityti su partneriu, net jeigu jūs iš vakaro susipyko, ar ne? Tai iš tikrųjų nebūtina visiškai transliuoti į aplinką, nebūtina to žinoti visai organizacijai ir jokios negatyvios informacijos į apačią nereikia skleisti savo partneriam, ar ne? Todėl, kad mylėjai, jeigu jūs žinojate kažką negero, ar ne, net jeigu tai yra tiesa, nepasakokite, nesurinkite savo organizacijos ir nepasakykite, kad žinote, vat, kas ten taip ir apie savo kažkokį aukštesnį sponsorį. Ar tiesioginį, ar netiesioginį, nesvarbu, ar ne? Arba apie paralelinę liniją, pavyzdžiui. Aš visada pagalvoju vieną tokį paprastą dalyką. Jeigu aš norėčiau tai padaryti, aš laiką galvoju, ar užteks mano sukurto asmeninio brando, kad šitie 25 žmonės, kurie jau sužinojo tą neigiamą informaciją. Ne? Net jeigu tai yra teisinga, net jeigu tai yra tiesa, ne? Nors pas kiekvieną tiesa yra kita. Ir
Ar mano tas asmeninis brendas sukurtas tiems 25 žmonėms atlaikys tą neigiamą informaciją? Ką aš turiu omenyje? Žiūrėkit, tie žmonės nepažįsta to žmogaus, apie kurį aš papasakojau, ne? Jie nepažįsta. O kas bus, jeigu susipažins? Ir tie 25 žmonės susipažinę su tuo žmogum, apie kurį aš pati papasakojau blogai, ar ne? Susipažinę, prieis kitos nuomonės. Jeigu jie prieis kitos nuomonės, jeigu jiems taip netrodys, ar mano asmeninis brandas, nes aš dabar norėjau pasirodyti gerai dėl to, kad aš papasakojau blogai apie aną, ar ne? Ar tas mano asmeninis brandas atlaikys, kai tie žmonės su juo pradės bendrauti ir sakys, o ką tu čia pasakoji? Suprantat? Va čia jau yra labai didelis klausimas. Dėl to, mylėjai, tie santykiai turi būti pagarbus ir nerizikuokite savo asmeniniu brandu. Nerizikuokit tuo, kad tiesiog neskleiskite to negatyvo nei iš paralelinių linijų, nei iš viršaus į apačią, ar ne? Dėl to, kad jūsų sukurta komanda, jūsų sukurta grupė, organizacija, ar ne, ji gali kada nors pakeisti nuomonę apie tai arba suprasti kitaip. Ir ta rizika kartais yra labai labai didelė. Praktiškai tai būna ne kartais, o iš esmės beveik visada. Ne? Dėl to reikia iš tikrųjų labai tai daryti atsargiai. Jeigu tai yra tiesa ir kažkoks yra negatyvas, ar ne? Ir žinote, kad netgi jūsų apačia, jūsų komanda sužinojo apie tai, ar ne? Ir jums dėl to gėda, net tai yra jūsų struktūros žmogus, nu, ne tai, kad gėda, nu tiesiog nu, nepatogu, ar ne? Surinkite tą savo organizaciją ir pasakykite, visi gyvenime klysta, žmogus suklydo net nežinojo. Mes esam komanda, padėkim jam susitvarkyti su visu tuo, padėkim jam, va tada mes būsim kaip kumštis. Nusigręžti nuo žmogaus, nepadėti jam, kažkokiu būdu ignoruoti tai arba stengti su juo nebendrauti, tai yra negeras variantas. Tai nėra geras variantas. Jeigu taip atsitiko, bet jūs matot, kad žmogus labai labai stengiasi, reikia rasti būdą, reikia pasistengti, reikia rasti būdą. Galbūt ne aš galiu jam padėti, galbūt mes trise galim padėti. Ta prasme, nu, aš turiu omeny ne save dabar. Ar ne? Tiesiog kalbu iš tam tikrų pozicijų, ar ne? Tiesiog aš kaip sponsoris, gal manęs vieno neužtenka, gal man reikia savo sponsoriaus paprašyti, gal man reikia aš, mano sponsorius, mano kažkas, tai dar gal kažkas iš paralelinės linijos, gal mes galim tiesiog pasakyti, klausyk, tugi norėjai gyvendinti savo tikslus, tugi taip šauniai pradėjai. Tu esi tas, kuris gali būti šitų lyderių tarpe ir padaryti didelius, didelius darbus. Mes esam komanda, mes taip pradėjome, mes šito norėjome, mes kartu atėjom, pas mus matymas buvo vienas. Kas dabar atsitiko? Mes tau visi padėsim. Sakyk, ką tau reikia padaryti. Nereikia palikti žmogaus vieną, net jeigu jisai suklydo. O jisai suklydo dėl to, kad jis kažkur paslydo, visi mes darom klaidų. Galbūt apie mano klaidas niekas nežino, bet aš darau jas, ar ne? Galbūt jo klaidos, na, tokios, kur pasimatė, matosi, jos yra matomos, nu, tiesiog taip atsitiko, ar ne? Bet tai dar nereiškia, kad tai yra tas dalykas, ko mes negalim ištaisyti. Mes turim keliese pasistengti ištaisyti šitą klaidą ir padėti vienas kitam, nes mes esam komanda. O tik teisinga komanda auga ir vystosi. Tik teisinga komanda. Ne kažkokių super sugebėjimų turinčių žmonių komanda. Ne kažkokių profesionalų komanda. O teisinga komanda vystosi ir auga. Vadinasi, pažeidimų kaip po tokių mes negalim daryti. O jeigu kažkas iš mūsų padarė, tai būkime ta komanda, kuri susibūrė, susijungė, susišnekėjo, apkalbėjo ir padėjo.
Pasmerkti yra labai paprasta. Yra labai, tai yra vienas iš pačių paprasčiausių dalykų. Žmogus net neįsigilinęs į situaciją gali pasmerkti žmogų per 30 sekundžių ir nuo to turėsi nusiplaudinėti pusę metų. Tai yra labai paprasta. Todėl, kad negatyvi informacija sklinda 10 kart greičiau nei pozityvi. Ir jūs tą puikiai žinot. Ir tai yra vienas iš pačių lengviausių dalykų. Neikim lengvesnių kelių, jeigu norim suformuoti komandą. Neikim. Susiburkim visi ir padėkim tam žmogui, su kuriuo sunku kontaktuoti, kuris mūsų negirdi, kuris daro klaidas toliau į savo organizaciją. Neprimkim tos pozicijos neutralios, jinai nėra gera. Ir kartais vienam žmogui tikrai nepavyksta to sutvarkyti. Ir puikiai suprantu, tikrai suprantu, to, kad negirdi, atmeta. Bet kada jūs surinksite komandą, surinksite keli žmonės, kurie yra autoritetas tam žmogui, ar ne? Žinokit, jis tikrai susimąstys. Ta žmogus padaręs kažką, jis tikrai susimąstys. Aha, ir tas, ir anas, ir šitas sako, kad tai yra blogai. Tai galbūt aš iš tikrųjų netenėjau. O dar antras variantas, visi jie nori padėti ir ištaisyti. Visi jie nori padėti. Žinokit, nu, žmogus, kuris pradiniai stengiasi ir norėjo kažką darė, jis iš tikrųjų tikrai susimąstys. Tikrai susimąstys. Tai reikia, aišku, tai padaryti laiku. Ne? Jeigu mes stipriai pavėluosim, tai galbūt netgi bus jau kažkoks negrįžtamas ryšys. Ne? Bet iš esmės mes turim suspėti. Tai va, tie santykiai turi būti pagarbu. Aš gerbiu tą žmogų už tai, kad jisai atėjo mano organizaciją, už tai, kad jisai pradėjo dirbti, už jo tikslus, už jo važiavimą į renginius, už jo pastangas. Aš jį gerbiu. Todėl aš jo palikti negaliu. Aš jį gerbiu. Tai yra ne tas žmogus, kuris bambėjo, šnekėjo, kuris paleido didžiausią negatyvą į visą organizaciją ir nieko dėl to nedarė. Į tokį žmogų galbūt ir neverta. Jis taip pat vienas paburbuliuos ir nukris. Jis tiesiog savo sultise. Bet jeigu jis buvo komandos narys ir yra kažkas ne taip, reikia ieškoti. Reikia tiesiog gerbti jo tą pradinį pasirinkimą ir pabandyti su juo pasišnekėti keliems autoritetams, jo autoritetams keliems. Ne? Kad tai atrodytų rimta ir kad tai atrodytų, nes vienas žmogus gali ekspresyviai kalbėti, kitas žmogus diplomatiškai pašnekės, trečias tiesiog globėjiška tokia intonacija, ar ne, ir visi kartu padarys labai didžiulis darbas. Taigi iš tikrųjų, jei mes turėsim pagarbius santykius, tai visa kita, manau, prisidės savaime. Ir dar trečias bruožas - būkime sąžiningi, mėlyjei. Va čia yra labai didelis dalykas. Padarėm blogai, pripažinom, pasakėm, supras. Kalbėti reikia. Ir taip spręsti problemas. Dviese, trise, penkiese. Kalbėtis, būti sąžiningi. Padariau kažką, matau, kad kažkur ne tas. Pasakiau, pasikalbėjau. Jeigu į mane, ta prasme, man kažkas yra negerai, ar ne, man kažko nedasintė, nepadarė, nepapasakojo, ar dar kažką. Žinokit, yra vienas tiesiog paprastas būdas. Pasiskambinau aš tam žmogui ir sakau, klausyk, aš nežinau to, aš nežinau šito, apskritai aš nieko nežinau. Aš tik tai matau feisbuke, kaip vyksta veiksmai, aš apie juos nieko nežinau. Aš dabar, tada aš buvau dar stebėtojas, aš buvau vartotojas, aš buvau bandytojas, ar ne. Aš matau, kaip vystosi kompanija, aš norėčiau ją padaryti karjerą. Duok man visą pradinę informaciją. Kaip tu dirbi su savo pirmą liniją, ar ne? Kaip tu dirbi, konkrečiai pasakyk, kaip gali dirbti su manim ir kaip aš galiu su tavimi dirbti. Ir pasakau, man nepatinka tas, nepatinka tas, nepatinka šitas. Viskas. Ir tai yra labai paprasta. Kalbėtis reikia. Jeigu jums atsakė vieną kartą,
atsakė, nu aišku, jeigu jūs viską va taip išdėstysit, kaip aš dabar jums pasakiau, tai praktiškai jeigu jums pasakė, ne, aš su tavimi nedirbsiu, nenoriu, nesiųsiu ir ten nieko nepadarysiu, tada viskas aišku, ar ne? Tada iš tikrųjų, na, jūs kreipiatės per sponsorinę liniją į viršų, ar ne? Jūs kreipiatės, sako, ten yra tas ir tas ir tas, aš neturiu to ir to ir to, aš kalbėjau, man atsakė, viskas. Toliau. Be jokios abejonės, aš ieškau tiesiog toliau išeities. Žinokit, daug mūsų organizacijoj, tikrai daug mūsų organizacijoj buvo atvejų, iš tikrųjų, kada registracija įvyksta kažkokiu paslaptingu būdu, ar ne? Tik nesenai, prieš savaitę, išaiškinau žmogui, kuris turi lietuvišką saitą ir ten yra įvedęs informaciją, tai yra registracijos lentelę, kuri užsiregistravus iš karto gauname šitą ID numerį iš kompanijos. Žmogus, nesulaukęs kontakto 2-3 mėnesius, ieško kito sponsoriaus, persiregistruoja, klastoja savo asmeninius dokumentus ir taip toliau, ir taip toliau, asmeninius visus tos rekvizitus. Ir daro pažeidimus. Jis daro pažeidimus tiesiog neieškodamas sponsoriaus ir iš tikrųjų aš pilnai suprantu žmogų, sako, jeigu su manim nesusisiekė 3 mėnesius arba 2, ar ne, po registracijos, tai aš sponsoriaus tikrai neieškosiu, ar ne. Tai iš tikrųjų yra tikrai nepagarba iš kitos pusės, tai yra iš sponsoriaus pusės, ar ne? Tai yra visiškai nekontroliuojama situacija, o paskui tik tai yra labai daug laiko ir labai daug darbo, kada žmonės tiesiog privalo persiregistruoti ir taip toliau, ir kančios, ir aiškinimasi, ir patraukiama kokie 15 žmonių į visą tą situaciją, nors čia visiškai ne jų reikalas, ar ne? Tiesiog aš jums noriu pasakyti, kas žinote, apie ką aš kalbu, ar ne, kad tą situaciją tikrai žinot, tai šitas dalykas dabar jau yra pertvarkytas ir iš tikrųjų nebus tokios automatinės registracijos, kokia buvo iki šiol, sudarydama būtent mūsų struktūrai labai daug minusų, ar ne. Ir tiesiog be asmeninio pokalbio su žmogumi registracija nebevyks. Ir mielieji, ir jūs darykite tą patį. Registruojate žmogų, nesuteikėte jam informacijos, pakabinat jį ant sponsoriaus, tas žmogus neturi su jumis normalaus bendravimo, palaukia mėnesį, 2, 3, 5 ir pamato Facebook'e fantastiškai dirbančią grupę, kurie iš tikrųjų dirba atsakingai su puikiom vertybėm, su viskuo, kas yra susijęs su verslu, ar mes steigia serviso centrus, dirba komandoje, viskas puikiai sekasi, ar ne. Ir be abejo, be jokios abejonės, jie visi prašosi į tą organizaciją. Tai yra absoliučiai normalu. Tai yra absoliučiai normalu. Ir prasideda va šita košė didžioji, ar ne. Šito daryti nereikia. Na, aš pasistengiau. Stengiu ir aš, ir ne tik aš, ar ne, kad tokių variantų, atsiprašau, jau kinsto, kad tokių variantų nebebūtų. Prašau. Kad tiesiog tai kažkokiu būdu izoliuoti tą registraciją, ar ne? Bet, mylėjai, mes taip pat darom patys labai daug pažeidimų to klausimo, ar ne? Apie tai reikia šnekėtis ir jeigu jūs atsispausdinsite šiandien savo pirmą liniją ir pamatysite ten esančius žmonės, aš jūsų prašau, yra 2 dienos, šeštadienis, sekmadienis, susisiekite, prašau, su visais šitais žmonėmis ir įsitikinkite, kad jiems iš tenve. Ko jiems iš ten ir iš jūsų reikia, arba kad nebereikia nieko. Įsitikinkit, išsiaiškinkit, paklauskit, perduokit informaciją savo pirmai linijai. Teisinga, tokia, kokia turi būti, ar ne? Kad nebūtų paskui
pajungta didelė grupė žmonių, tikrai nuo to nepriklausančių, bet jau gadinančių savo asmeninį brandą tik tai dėl to, kad jūs suklydot. Tai iš tikrųjų, mėlyje, visiškai atsakingai pasižiūrėkite to žmonės. Tikrai, mes padarom labai daug klaidų, tiesiog galvodami, aha, šitas žmogus stiprus, jis dirbs pats. Ar ne? Taip nėra. Taip nėra. Vienur jisai stiprus, kitur ne. Ar ne? Ar tas stiprus žmogus jau moka statyti organizaciją? Ar jis jau buvo kažkokio tinklinio marketingo kompanijoje? Ar jis yra profesionalas? Ar jis žino, kaip daryti? Net jeigu jis žino, kaip daryti, jis tikrai, tikrai norėtų išgirsti, kuo aš galiu jums padėti. Kiek reikia jums duoti laiko? Aš jums sakau, aš neįsivaizduoju, kaip galima su 17 žmonių efektyviai dirbti. Net neįsivaizduoju, kaip gali maitintis pirmos linijos 17 žmonių. Net neįsivaizduoju. Ir be to, neįsivaizduoju dėl to, kad dirbu su 4 žmonėm ir tik spėjau dėti pliusiukus. Aha, čia šiandien šitą dieną tam padėjau, šitam, aha, dar nepaskambinau, oi, praėjo 5 dienos, nieko nepaklausiau. Tai apie ką galima šnekėti su 17 žmonių konferuojant? Nedarykite, darykite kokybiškai savo verslą. Suprantate? Nes visu šituo mes formuojam, sąmoningai formuojam savo asmeninį brandą. Šitas asmeninis brandas yra pats geriausias marketingas. Ir šiandien sakau trečią kartą. Pats geriausias marketingas tai yra pardavimas savęs. Ar jūs įsivaizduojate, kokį jūs turėsite savo prekinį ženklą, kada jūs norėsite parduoti save ir savo idėją? Pirmiausia, jūs parduodate save, tada jūs parduodate idėją, produktą ir sistemą, kaip jūs dirbate savo strategiją. Kodėl aš visą laiką susitikimuose mūsų webinaruose, ne nuo pat pradžių, kai mes pradėjome intensyvaus mokymo kursus, jau 2 kartus pradedėm ir vesim aišku rudenį, bet jau tikrai ne aš viena. Ir tiesiog, kodėl aš taip prašiau, kad jūs parašytumėt ir atliktumėt namų darbus raštu, ir aš juos visus turiu, tos namų darbus, kur jūs atsakinėjate ir mes net taisėm, kodėl ten be, kodėl, nesuprasdami, kas jūs esat, kodėl jūs, kaip jūs tai įsivaizduojate. Jūs niekaip negalite įsilieti į sėkmingą kompaniją, į sėkmingą komandą, į sėkmingą struktūrą ir atnešti savo ir kitiems naudos. Nes jūs nežinot, kur atėjot ir dėl ko. Tai kas yra? Suformuokit aiškiai savo atėjimą čia, savo supratimą čia. Ir tą supratimą aiškiai pasakykit sponsoriui. Jeigu man, mano partneris pasakys, aš dabar, ar ne? Ir pasakė tikrai, sako, aš noriu pasikalbėti, mano atėjimas šitoj kompanijoje yra va štai toks, toks ir toks. Nepaprastai gerbėti. Aš iš karto žinau, kur tas, ar tas žmogus atėjo daryti struktūrą, ar tas žmogus atėjo dirbti parduotuviai, ar tas žmogus atėjo ten, tam ir tam. Aš žinau, kaip skirti laiką. Aš labai gerbiu šitas pasakė. Yra fantastika, kada tu žinai, kaip tu turi tą žmogų, kaip sakyti, promotinti, ar ne, kaip tu turi su juo kalbėti ir kaip tu turi. Tai yra va, partnerio atsakomybė prieš sponsorių. Ir aišku, savaime, kiekvienas sponsorius, kiekvienas turi pirmą liniją. Aš tiesiog jūsų prašau, jeigu jūs norite efektyvaus darbo ir nežinot, kaip perduoti informaciją savo partneriam, šiandien skambinate sponsoriui, susisiekia su juo ir sužinot viską, ko jums reikia, arba sužinot, kaip tai reikia sužinoti. Tai yra, kokiu būdu jūs gausite tą informaciją, kada jis jums galės skirti laiko. Nes aš matau, kad gali būti taip, kad telefonas bus raudonas dabar, va, taip pat. Ar ne? Ypatingai, kai jūs atsidarysite savo struktūras ir pamatysite savo žmonės, kurių numeriai yra naikinami. Kai kurių žmonių nereikia gelbėti ir saugoti, ar ne? Todėl, kad, na, užsiregistravo žmogus per klaidą ir išeis, ar ne? Bet jeigu jūs pasakojat jam marketingą, jūs pasakojat jam idėją, jūs šnekėjot, kodėl jūs čia ir ką jūs norite padaryti, ar ne?
tai jau yra tikrai ne tas eilinis žmogus. Ir be to, jeigu jūs susitikot asmeniškai, jis negali būti numestas, pamestas arba jį nekreipiamas dėmesys. Galų gale, vieną kartą išsiaiškinot, kad jis, na, ne dabar darys, vėliau čia atostogos, čia dar kažkas, čia dar kažkas. Veskite užrašus. Praėjo porą mėnesių. Nuvažiavo, susitiko, žiūrit jam į akis ir kalbat. Kaip mes dabar dirbsim? Na, kaip mes dabar susitarkim, kaip mes dabar dirbsim? Viskas. Kaip mes dirbam? Nes aš turiu duoti savo laiką, bet aš turiu žinoti, ką aš už tai gausiu. Ar ne? Ir iš tikrųjų, tai yra nepaprastai svarbus dalykai ir tie dalykai turi būti daromi ir nedelsiant tam, kad sumažėtų ta lentelė, kurią jūs pasižiūrėsite po mūsų webinaro. Dabar norėčiau, kad užduotumėt man klausimus. Aš turėjau labai, atrodo, daug ką pasakyti tą temą. Iš tiesų, su daugeliu reikėtų pasišnekėti individualiai ir reikės pasišnekėti. Nemanykite, kad savo kalba, kurią aš dabar sakiau, savo tą informaciją arba savo kažkokiais pamąstymais, aš sakiau kažkam konkrečiai, ar ne, nepriimkite asmeniškai. Yra labai daug tokių pačių nutikimų, tai nebūtinai yra tas nuotykis, kuris nutiko jums vakar, už vakar ar dar kažkada, ar ne. Tokių nuotykių per organizaciją, kurioje yra 2000 ir 3000 žmonių, ar ne, tai iš tikrųjų yra tikrai daug ir jūs esate tikrai ne vieninteliai, ar ne? Ir tokių dalykų kartais būna taip, kad kas antrą dieną sprendė tą patį dalyką, tik tai su skirtingai žmonėms, ar ne? Aš ką norėjau dar pasakyti. Jūs labai labai gerai pagalvokite, jeigu nusprendėte daryti kažkokį žingsnį, kuris iš esmės yra pažeidimas, ar ne? Jūs labai labai gerai dar kartą. Ir dar kartą pagalvokite, ar verta tai daryti ir kaip pasižeis arba susilpnės jūsų asmeninis brandas. Kadangi jūs greičiausiai dar daugeliu atveju šitą atvejį turėsite pasakoti kitiems žmonėms, ar ne, ir turėsite aiškinti, ar verta iš tikrųjų tai daryti, ar tikrai tai verta daryti. Tai va, dar ir dar kartą. Ir labai norėčiau, kad pabaigai po mūsų webinaro jūs visi susisiektumėt su tais žmonėmis, kuriais jūs tikrai žinot, su kuriais tikrai žinot, kad reikia susisiekti. Jūs tiesiog jausit, matysit, žinosit. Yra jūsų struktūroje žmonių, ypatingai pirmoji linija, su kuo jūs bendraujate, kas antrą dieną, kiekvieną, kas savaitę ir taip toliau. Bet tikrai žinote žmonių, su kuriais nebendraujate kiekvieną dieną ir tiesiog na, jų šiuo atveju nepasiekėte, ne? Dėl vienokių ir kitokių priežasčių. Dar kartą visi kartu pagalvokim, kaip ištaisyti šitą situaciją. Dar ir dar kartą. Va, ir galbūt šnekėjau daugiau iš vienos pozicijos, ar ne, nes kažkaip visą laiką galvoju, kad jeigu sponsoriuoju žmogų, ar ne, jeigu jam pasakiau savo idėją marketingą ir taip toliau, ar ne, tai lyg ir aš nešu didesnę, aš kaip sponsorius nešu didesnę atsakomybę už jį. Tačiau tas žmogus tikrai neša nei kiek nemažesnę atsakomybę, kas liečia jūs, tikrai nei kiek nemažesnę. Ir nors kalbėjau galbūt daugumo iš vienos pozicijos, tačiau iš kitos pozicijos irgi reikia gerai pagalvoti. Yra partnerių, kurie ateina pabandyti, kurie ateina tikrai trumpam laikui, ar ne, ir apie tai žino, bet toks jausmas, kad jie ateina tik tai tam, kad visą sujaukti, subalamutinti, ar ne, ir išeiti. Iš tikrųjų būna kartais toks jausmas, yra žmonių, kurie tiesiog viskam prieštarauja, ar ne, arba tiesiog kažkokiu būdu netitiko biolaukai, arba nesusišnekėjo ten dar kažkaip, susišnekėti visada galima. Ir tiesiog galbūt reikia šnekėtis ne su tuo žmogum, galbūt reikia šnekėtis keliese, galbūt reikia pakeisti toną, galbūt reikia pakeisti požiūrį, arba pabandyti dar kartą. Iš esmės,
nebendravimas ar nekalbėjimas, jis iš tiesų tikrai neprideda visiškai prie nieko gero, čia yra tiesiog atidedama didžiulė krizė, kuri anksčiau ar vėliau jinai ateina, ar ne, tiesiog tas laikas yra atidedamas ir auginama kažkokia didžiulė problema, bet tai daryti, aišku, savaime reikia, būtinai. Ir dar aš noriu pasakyti, kad tie žmonės, kurie turi didelės organizacijas, ar ne, tikrai nepaprastai trūksta laiko visiems tą dėmesį suteikti. Norisi visiems aplinkui padėti, kažkam vis tiek turi būti blogas, todėl kad jo, sakykime, kažkokį kreipimąsi neatsiliepi ar ne, greitai nesureaguoji, dėl to, kad iš esmės turi reaguoti kas 10 minučių visi kažkokį tai kitą dalyką, ar ne? Norisi tą organizaciją išlaikyti, norisi, kad jinai būtų pozityvi ir tikrai nesurandi laiko tiesiog absoliučiai kiekvienam. Išmokime ir pradėkime nuo savęs. Jeigu aš turiu kažkokią problemą, aš pirmiausia privalau kreiptis į sponsorių. Tegul sponsorius kartu su manim galvoja, kaip tai reikia pakeisti, kaip tai reikia išspręsti, ar ne? Kad nebūtų taip, kad aš kreipiuosi tiesiog žmogui vien dėl to, kad jis turi didelę patirtį, ar ne? Jis taip pat turi pirmą liniją, jis toj pirmoji linijoje turi po 10 žmonių, reiškia, tai jau yra 40 ar 50 žmonių, kuriuos turėtų reaguoti pirmiausiai. Ne? Ir automatiškai tai yra iš tikrųjų labai sunku padaryti kokybiškai. Ir kada žmogus va taip atkreipiasi, jis tiesiog negauna to atsakymo ir jis iš karto pagalvo, aha, kompanija su manim nekalba, kompanija su manim, ta prasme, va, man neatsako ir taip toliau. Taigi, žmogau mielas, taigi kreipiesi tu peršokdamas gal kokias 5 profesionalus, ar ne? Tu tiesiog kreipiesi, nes tau taip atrodo, kad tu ten turėtum kreiptis, ar ne? Ne, tu turėtum kreiptis pirmiausia į save registravusį žmogų. Jeigu jis to nežino, jisai sužinos ir kartu susijungs su tuo žmogum, kuris jums atrodo dabar didelis autoritetas, ar ne, ir išspręsti tą problemą, jeigu jinai yra, sakykime, aukštesnė lygė, yra stipresnė, ne? Kažkokia tai gilesnė problema. Taigi, iš tikrųjų, mylėjai, mes pakalbėjom 1,5 valandos ir kalbėjau tik aš. Jūs labai mažai rašėte man. Aš nežinau, ar jūs jau visi užmigot nuo mano kalbėjimo. Aš tai baigiau iškirti. Kažkaip atgalinio ryšio iš jūsų tokio aktyvaus nematau. Būkit geri, parašykite savo tiesiog kažkokius tai pamąstymus tuo klausimu. Ir dar kartą sakau, nepriimkite to asmeniškai, tą, ką aš dabar sakiau. Galbūt kažkas labai skausmingai priėmė mano žodžius, nors atrodo lyg ir nenorėjau to pasakyti. Mes esam tiesiog šauni organizacija ir mes turim išspręsti visas problemas, su viskuo susidoroti. Ir tikrai viską sutvarkyti. Ir pirmiausia pradėti, aišku, nuo savęs, ar ne? Saugodami ir puoselėdami ir teisingai formuodami savo asmeninį brandą kaip patį svarbiausią marketingą. Patį svarbiausią. Tai va, o taisyklės reikia žinoti ir papasakoti kiekvienam iš savo pirmos linijos, lygiai su ta pačia svarba, kaip pasakojam marketingo planą. Lygiai su ta pačia svarba. Ir jeigu mes tai padarysim, mums atkris na minimum 50% problemų, kuriuose mes kapstomės dabar. Ir tikrai daugelis iš mūsų, netgi iš tų, kurie šiandien klausotės webinaro, mes tikrai gaištam laiką tik tai dėl to, kad nepapasakojam savo pirmąjį linijai taisyklės kompanijos tende ir nepasakėm elementariausių dalykų, kur, netgi kur ir kaip reikia daryti registraciją. Tai yra labai daug vyksta pažeidimų tuo klausimu. Mes arba duodame savo ID numerį ir pasakom prisiregistruoti, arba registruojam, paspaudžiam ne ten,
ir kažkas kažkur žmogus registruojasi, įsivaizduodamas, kad jis registruojasi Lietuvoje. Jis ateina į tnd.lt ir prisiregistruoja ir gauna numerį ir tas turi, neturi visiškai nieko bendro su jūsų kompanija, tai yra su jūsų organizacija. Ne? Tokių pažeidimų vyksta kiekvieną savaitę, kiekvieną. Todėl nepriimkite, prašau, to asmeniškai. Jeigu jums taip atsitiko, tai nereiškia, kad aš šiandien kalbu būtent apie jūsų asmenį. Tikrai ne. Tai vyksta kiekvieną mielą savaitę. Todėl atsakingai, atsakingai, visiškai atsakingai kreipiatės dabar į savo sponsorių, sponsorius į savo pirmą liniją. Ir įsiaiškina nuo A iki Z, ką ir kaip reikia daryti. Taigi, mylėjai, na, jeigu jūs manęs nieko neklausėt, tai mes turbūt ir baigsim, bet aš laukiu jūsų klausimų. Jeigu jūs norit netgi padiskutuoti kažkokią temą, pasikalbėti, ar ne, tą pačią temą, ar ne, prašau, rašykit. Rašykit, nes mes visi esam komanda ir visi pasikalbėsim. Nesupratau, Aistė, klausimo, o ką tada daryti? Nieko. Nesupratau, ko klausėt. Paklauskite aiškiau, aš jums atsakysiu. Nejaugi neturit klausimų. Aistė, aišku, visiškai 100% mes to neišvengsim. Yra žmonių, kurie daro vis tiek savai. Tai iš tikrųjų negali išpešti iš jūsų informacijos, kaip prisiregistruoti. Jeigu jūs to žmogum bendraujate asmeniškai, tai visų geriausia būtų, kad jūs registruotumėt tą žmogų, nes žinote kaip. Antra. Arba jūs prisijungiate ir kartu registruojate ir sakot, va dabar va tas parašyta, va čia spausti, va čia tas, va čia dėl to, va šita varnelė yra daroma, žymima dėl to, kad jūs pažymite, kad jūs neturite kito ID numerio, ne? Jūs nešate atsakomybę, tada pasispauskite, prašau, prie tos varnelės, pažiūrėti plačiau ir perskaitykite taisyklės. Mes nei vienas neskaitom, mes paspaudžiam varnelę, maža to, mes nepaaiškinam tam žmogui, ką tai reiškia. Mes nepaaiškinam tam žmogui, ką tai reiškia, kuris deda varnelę ir automatiškai jis padaro klaidų. Jis tai daro su savo organizacija ir jūsų darbas, pokalbis su tuo žmogum, aiškinimas marketingo plano, pasakojimas savo idėjas ir netgi 2 mėnesiai atiduoto darbo. Nueina per niek, nes jūs nepaaiškinot pačios pradžios, pačios pradinės informacijos. Suprantat, pačios pradinės negali išpešti iš jūsų informacijos. Jeigu aš esu bosas savo organizacijos, jeigu aš savo verslo esu direktorius, kaip iš manęs kas nors gali išpešti? Suprantat, negali išpešti. Negali. Koks gali būti išpešimas? Kas iš manęs gali išpešti mano ID numerį? Niekas. Aš tiesiog sakau, jūs registruojatės bet kur, ar jūs norite registruotis pas mane. Jeigu jūs norite registruotis bet kur, prašau, tai darykit savarankiškai. Ieškokit, registruokitės per kompaniją, gal tik sponsorius kažkokį kitoj šalyje esantį, kuris nepastebės savo online office apskritai, kad jūs papuolėt tenai. Jeigu jūs norite pas bet ką, prašau. O jeigu pas mane, tada jau su manim. Viskas, taškas. Taip, Rasita, ne per 5 mėnesius, per 6. Dabar yra labai gerai padaryta, kaip sakiau, ta naujiena, kada jūs matysite, bet jūs matysite tik tai savo struktūrą, ne? Pavyzdžiui, jūs matysite kandidatus numerio ištrinimui. Jūs kiekvieną mėnesį po suvedimų balų, tai yra praktiškai tikslingiausia būtų 10 dieną kiekvieno mėnesio, atsidaryti šitą lentelę ir pasižiūrėti, kas 5 mėnesius iš eilės nedarė jokio aktyvumo. Ar ne? Jeigu 5 mėnesius nedarė jokio aktyvumo, ar ne, vadinasi, šitas mėnuo bus 6. Reiškia, jeigu tame 6 mėnesį nebus jokio aktyvumo, tas
numeris bus automatiškai ištrinamas. Automatiškai jis išnyks, viskas, jis 5 mėnesius nebuvo naudotas ir 6 nepanaudotas, viskas. Tam žmogui nebūtina už 20 balų, tai nėra taisyklė. Jis gali už 2 balus nusipirkti, gali už 200, taip. Tai reiškia, tiesiog tai yra informacija, kad jums reikia su juo susisiekti. Taip, prasta. Kaip išklaus, pavyzdžiui, mano įdinu. A, čia turbūt aš jau atsakiau tą klausimą. Niekaip neišklaus, jeigu jūs jo nepasakysit. Taip. Aiste, klausimas į temą. Šitą klausimą jūs turite užduoti pas savo sponsorių. Tai yra pirmiausia. Taip. Jums sponsorius pasakys. Jūsų sponsorius jums pasakys, kur siūsti mergaitės Lietuvoje, kad nusipirktų su 35% nuolaida. Kad žmogus nusipirktų su 35% nuolaida, jis turi žinoti savo ID numerį, vardą, pavardę ir savo sponsoriaus ID numerį, vardą ir pavardę. Yra jau nemažai sandėlių ir serviso centrų Lietuvoje. Todėl, siūsdama savo mergaitę, jūs turite susisiekti su savo sponsoriumi ir siūsti žmogų ten, sakykime, pagal gyvenamą vietą, kuriam yra patogiau ar ne. Jeigu tam mieste yra kur nueiti ir pasižiūrėti produktą, jį pačiupinėti ir pasitarti ir gauti informaciją, tai turbūt yra naudinga pagal gyvenamą vietą. Jei ne, tik pagal sponsorinę liniją. Tik pagal sponsorinę liniją. Netinka tende.lt. Tinka tik tai pasiklausus savo sponsoriaus. Tende.lt, aš nežinau, kieno yra saitas, negaliu jums pasakyti. Jūs turite siūsti savo užsakymą ir užklausimą šitą savo sponsoriui. Sponsorius jūs nukreips pagal tai, kur jūs gyvena žmogus ir pagal tai, kur yra jūsų sponsorinė linija. Aiste, labai šaunus jūsų klausimai. Jūs tiesiog esate fantastiška. Jeigu girdi ir klausosi dabar jūsų sponsorius, aš taip supratau, Aušras Kadailytė. Ar taip yra, Aušra? Ar jūs esate sponsorius Aistės, kuri dabar rašo? Ne. Aistė, išduokit paslaptį, kas yra jūsų sponsorius? Taip, ji gyvena Anglijoje, ne? O žmogus jūs yra Lietuvoje. Ar jūsų austėja nežino, kur Lietuvoje galima jūsų mergaitėm apsipirkti? Jeigu nežino, austėja tikrai turi savo sponsorių. Eikit į viršų ir klauskite. Būtinai, gal iš čia prisijungusių žmonių žinote, kieno struktūroje yra Austėja, kuri gyvena Anglijoje, ir Aistė, kuri, taip supratau, irgi gyvena Anglijoje, ne? Taip, Aistė. Jei kas žinote, kas yra šitoj struktūroje, kažkas tik pasakė, kad klausysitės webinarą, ne? Ramunės Vaitekauskienės. Aistė Meloji, jūs turite kreiptis pas Ramunę Vaitekauskienę. Asmeniškai jūs esate man kolega, bet jūs nesate mano struktūrai. Todėl aš jums pasakyti negaliu. Jūs pas Ramunę, aš nežinau, ar yra prisijungusi Ramunė, aš jai siunčiau informaciją, bet galbūt nėra prisijungusi. Aha, nėra prisijungusi, bet jums reikia susisiekti būtinai su Ramunė, kuri yra Lietuvoje ir jums tikrai nurodys, kur jūs turite siūsti savo mergaitės ir kur jūs turite pirkti produktą Lietuvoje. Kadangi jūs esate ne mano struktūroje, aš negaliu jums pasiūlyti savo sandėlio arba kitų žmonių, ar ne, savo struktūros, ar ne. Jūs tiesiog pasiklauskite, jei tam žmogui nepatogu iš jūsų struktūros, kur yra sandėlys. Aišku, Ramonė yra fantastinis žmogus, iš tikrųjų mes bendraujam, tai yra puiki lyderė, jinai tikrai parekomenduos kažkurį sandėlį iš mūsų sandėlių, ar ne, kadangi mes puikiai bendraujam, dalinamės informaciją, todėl jokių problemų. Kur pasakys Ramunė,
Ten jūs ir nuspręsite, kur yra jūsų sandėlys, nuo kur jūs galite siūsti. Aišku, jūs galite siūsti bet kur, į bet kokį sandėlį, ar ne, bet tikslingiausia yra, kada žino jūsų lyderis, kur jūs siunčiate. Todėl, kad yra ne tik tai prekių nusipirkimas, yra atlygis, yra bonusai, yra akcijos ir yra įvairiausi promotionai, ar ne, įvairiausios dovanėlės. Jums jas reikia iš kažkur pasiimti. Jūs turite prikabinti tą žmogų, tai yra priskirti tą savo žmogų, kuris randasi Lietuvoje, prie kažkurio tai sandėlio, kad jis ten galėtų atsiimti akcijas, dovanos, bonusus ir taip toliau. Tai yra ne tik produkto nupirkimas. Suprantate, Aistė? Dėl to mes čia taip ir tardom, kieno jūs, kur jūs ir kas jūs ir kaip toliau, kaip toliau. Ir dažniausiai šitos visus dalykus atlieka tiesiog jūsų sponsorinė linija. Bonusai, promotionai, dovanos. Dėl to jums reikia kreiptis pagal savo sponsorinę liniją. Ir tik tai tada, jeigu jūsų lyderis sponsorinės linijos susitars su mūsų lyderiu ir pasakys, kad aš noriu imti jūsų, sakykime, jūsų sandėlį, kadangi taip yra patogu dėl to, kad žmogus gyvena tame mieste, kur yra oficialus serviso centras ir jis yra jau atidarytas, galima nueiti ir gauti puikų aptarnavimą. Tai jeigu jums jūsų lyderis tai pasakys ir duos adresą ar ne, vadinasi, jūs savo siūsite ten žmonės ir gaus pilną aptarnavimą su visais bonusais, su visom akcijom, su visais, bet kokiu atveju, Austė, bet kokiu atveju, šitais klausimais tik į sponsorių, į sponsorinę liniją, kol randate tą lyderį, su kuriuo galite kalbėti tais klausimais. Taip, prašau, Austė, užduokite dar klausimą. Šiandien tai galima daryti. Taip, Aistė, suprantu aš jūsų problemą, tai yra didžiulė problema su šita internetinė svetainė. Aš ką tik prieš tai pasakojau, kaip aš kalbėjau su jos įkūrėja ir taip toliau. Mes šitą problemą susidurdavom kiekvieną savaitę, aš nežinau iš tikrųjų, kaip dabar bus, dabar jūs turite... Vėlgi tą patį aš jums pasakysiu, tik Ramunė jums gali padėti, Ramunė ir jos aukštesniai sponsoriai išsiaiškinti štai šitą dalyką. Tik tai, todėl kad jeigu jūs esate Ramunės linijoje, jinai įsijungusi savo online ofisą, matys jūsų struktūrą ir žinos, ar jūsų mergaitės, kurias jūs nusiuntėte į saitą, apie kurį jums ko gero niekas nepasakė, bet jūs radote pati, ar ne, dėl neturėjimo informacijos, ar ne, tai jūs bet kokiu atveju dabar turite išsiaiškinti, kur jūs esat, kur yra jūsų struktūra iš tikrųjų ir kur jūs turite imti produktą. Ir siūsti jūs negalite niekur nieko, pakol jums to nepasakė jūsų sponsorius, kur jūs turite apsiprekinti ir kur jūs turite ką daryti. Čia vėlgi, Aistė, yra dar kartą patvirtinimas to, ką mes šnekėjom šios dienos temai, kad susirandam pirmą liniją ir šiandien pat įsitikinam, ar jie viską žino tuo klausimu. Ar tikrai yra taip, kaip turi būti. Dėl to, kad mes tada iš tikrųjų negalėsim formuoti savo komandų, negalėsim jų statyti, negalėsim tvarkyti savo struktūros, o tik tai spręsti nuo ryto iki vakaro problemas, su kuriomis susiduria mūsų konsultantai ir tai transliuoja į apačią. Ir bus kiekvieną dieną sprendimas štai tokių problemų, su kuriuo susidūrė Aistė. Ir tos problemos, dar kartą sakau, yra kiekvieną mielą savaitę. Ir ateina laikas, kada tikrai, ta prasme, prieisim prie to, kad ištisai rūpinsimės tik tai žmonių registraciją, trauksim juos ne iš tos vietos, kur norėjom, kad jie būtų ar ne, kadangi kalbėjom su jais asmeniškai. Ir tai bus visiškai nekontroliuojama situacija, jeigu pačiom pirmom dienom, šiandien ryt po ryt, tai nebus sutvarkyta. Pradedame rugpjūtį, trečiąjį mėnesį, savo trečiąjį mėnesį vasaros, ar ne,
Ir pats laikas su šita problema susitvarkyti. Ir pradedam tuoj pat šiandien ir nieko nedelsdami. Nesakau, ateina laikas, kada aš tų problemų apskritai tikrai nespręsiu ir bus vienu klausimu atsakyta ne. Todėl, kad na, nu, tiesiog neįmanoma tai daryti kiekvieną dieną. Neįmanoma. Reikalingas laikas visai kitiem dalykam, nespręsti tokias problemas. Ir susitvarkykite, prašau, labai labai didelis prašymas, susitvarkykite, prašau, su registracija, su produktų paėmimu, su savo pirma linija. Taigi, mėlyjeji, matau, kad daugiau manęs kaip ir labai neužvertėte klausimais, matyt, viskas yra aišku. Liko tik tai veiksmai, teisingai padaryti veiksmai, ar ne? Telefonai bus raudoni, aš manau, dabar visų ir visi puls viską tvarkyti. Taigi, ačiū uždėmesi, gero savaitgalio, tiem, kas skaičiuoja balus, tiesiog gero darbo, nes darbo yra be galo daug, bėgam dirbti, visai teisingai, Odeta, kas ką bėga dirbti ir tiesiog sutvarkykite tos reikalus, kurios būtina yra sutvarkyti. Ačiū, viso gero, geros dienos.